dvi nelygios pusės. Ir ypatingai turbūt reikia paminėti antrą kėlinį, kurį sužaidėm labai blogai. Patys įmetėm 8 varžovai, 25 kamuolius, tai metėm tik 2 baudas. Kas kalbant apie puolimą, tik tai 4 puolimės kovoti kamuoliai buvo po pirmos pusės. Ir, na ir gynyboje žinojom, kad varžovai prieš rungtynės sužinojom, kad neturi porą taip vadinamų ballhandlerių, kurie gali žaisti su kamuoliu. Tai nesilaikėm arba blogai laikėm savo planus spaust kamuolį. Antroji pusė viskas pasikeitė. Neblogai presingavom ir tuo vienu metu pagal momentą, kai varžovė pradėjo daryti klaidas. Manau, čia buvo asmenis lūžis. Na, o puolime labai gerai gynėjai rado šiandien Lauryną Birutį, kuris kaip žaidėjas skirstė, gana neblogai nusimetė kamuolius tokiu lemiamu momentu ir manau, tai pakeitė rungtynės. Rungtynės pradėjo su Mantu Kalniečiu starto penkete. Kiek tai davė komandai, kiek nedavė, kaip vertinat Kalnietį? Na, visų pirma, norėjom minutės nuo pagrindinių žaidėjų. Visų antra, šitose rungtynėse buvo ir įvesti rungtynės tiek Mantą, tiek į Brazdėkį, kurie sirgo, įgis gana stiprokai sirgo ir tai matėsi turbūt net vizualiai, kad šiandien dar nebuvo toks šviežias, taip kad tiek Mantas, tiek įgis šiandien turėjo duoti pakeisti pakeitimą pagrindiniams žaidėjams ir patys įsivažiuoti. Kiek sunku Brazdėkiui po tos pertraukos? Sunkiau buvo, matom, pradžioj sunkiau įsivažiuoti, po to įmetė kelis tritaškius atsirišo rankos, bet matosi išėjęs iš formos ir dar negrįžęs į savo piką. Lekavičius dar negali žaisti, Giedraitis taip pat nežaidė ir Kevanų nežaidė. Kokia situacija pastarųjų dviejų žaidėjų? Giedraitis buvo pasiruošęs žaisti, bet nedidelius negalavimus turi, kadangi žinom jo lygos istoriją, tai nusprendėm pataupyti ir palikti dviem tom rungtynėm, kurios bus seks po to. Na, o Kevano apšilinėsų komanda buvo net numatęs jį išleisti startų penketą, bet pajutos skausmus nusijėmė ir tikiuos, kad nieko baisaus neatsitiko, bet prieš pat skelbint startų penketą jisai nusijėmė, taip mes likom su 11 žaidėjų. Congrats to Žalgiris. So it was a tough game for us. We played without two guards in one moment in the third quarter. Then Kulamai got fourth foul, for me very questionable. They recognized that moment, they press us, and that those minutes, I don't know how long, we couldn't bring the ball. I don't talk about organization, Kolosan said, we couldn't bring the ball like pioneers. They came back, and after that, you know, it's very tough. We came back again one more time, but that moment we didn't use our bonus foul. We didn't box out well, and that's it. Sveikinu Žalgirį su pergalė. Tai buvo mums sunkios rungtynės, nes žaidėme be dviejų gynėjų. Trečiajame kelinė ketvirtą pražangą gavo ir Kulamaja. Ta pražanga atrodė iš tikro abejotina. Tuo metu žalgiriečiai mūsų spaudė. Tiesiog negalime persvaryti kamuolio į savo aikštės pusę. Žalgiris perėmė iniciatyvą. Po to ketvirtajame kelinėje grįžome į rungtynės, bet net kovoti kamuoliai ir kitos situacijos lėmė pralaimėjimą. Coach, but being honest, is it possible to play better game with such a short bench as you had today? Up and like 27 minutes we were up like plus 4 plus 5 so for me it's always possible to play better and every game I try to win so in the moment I'm sad hot because of we lost but it didn't do a lot of things what we said before the game so it's like always said it's coach fault we didn't practice enough or I didn't explain well so but the result that we lost it against Žalgiris and now it's tough period for us. Ritas, Bursa away games, Žalgiris 3 away games against great teams, but we will be stronger for sure. Klausimas buvo, ar įmanoma žaisti geriau su tokia trumpa rotacija. 27 minutės pirmavome,
bet tikrai galime žaisti ir geriau. Nedarėme daug dalykų, kuriuos buvome sutarę prieš rungtynes ir šiaip dabar komandai yra gan sunkus periodas. 3 išvykos prieš tikrai stiprias komandas, prieš Rytą, Bursą ir Žalgirį, tai tikrai galime žaisti geriau. Coach, how can you explain these childish mistakes? I cannot explain it. It's not about somehow 5 professional basketball players must bring the ball somehow. I don't talk about call some set, but we didn't do that. I don't have explanation. Treneris neturi paaiškinimo dėl vaikiškų klaidų, tiesiog profesionalūs žaidėjai turi sugebėti persivarti kamuolį, tai nėra kalbos apie derinius. And when Peno and Moore will back to the roster? Morris, sorry. It's not clear yet. We'll see how they feel. I hope that at least we'll have them on bench on Wednesday. We'll see. Žiūrėsime, kada Peno ir Morrisas galės sugrįžti, galbūt bus ant soliuko kitose rungtynėse.